su tais ištvermingiausiais judėti toliau. Sėdame ant kilimėlių. Garsus išjungiam. Įsitaisom, įsipatoginam, kad keletą minučių pakviesti dėmesį pabūti kūne, atsitraukti nuo darbų, nuo rūpesčių, nuo reikalų. Ir va tas kelias minutės nuoširdžiai, ištikimai išlaikyti kūne. Užsimerkiam, giliau įkvepiam, iškvepiam ir įsiklausom į kūną. Peržvelgiam kūną labai atidžiai nuo galvos žemyn. Ir jeigu klausantis atidžiai kažkurios kūno dalies norės kažkaip šiek tiek kūnas labiau patogiau atsisėsti ar išilgėti, ar atsiverti, ar pečius nuleisti, klausykitės tų impulsų, leiskit kūnui dar geriau įsipatoginti. Pereinam per visą galvą, per veidą. Link kaklo, kaklu. Link pečių. Pečiais žemyn. Per krūtinę, per nugarą. Per pilvą, per apatinę nugarą. Per rankas. Per kirkšnis ir klubus, per sėdmenis, sėdimuosius kaulus. Per šlaunis, kelius, blauzdas, link pėdų. Ir išlaikom dėmesį tose kūno dalyse, kurios labiausiai remiasi į žemę. Labai gerai pajuntam tą atramą į žemę, tvirtą stabilų pagrindą po kūnu, gerą sukibimą, stabilumą. Giliau įkvepiam, iškvepiam, atsimerkiam. Ir šiandieną mes padarysim pratimų seką labiau skirtą mūsų limfos sistemai. Visai limfai ir limfmazgiam, pagrindiniam limfmazgiams. Primenu, kad limfa yra svarbi sudedamoji imuninės
limfinės sistemos dalis. Iš pat mūsų kūno audinių ląstelių surenkanti toksinus, surenkanti jau kažkokias nebereikalingas medžiagas, nešanti į limfmazgių taškus, limfmazgius, pagrindinius limfmazgius. Ir iš tų limfmazgių per prakaitą dalis pasišalina, dėl to prakaituoti yra gerai. Visi šitie dezodorantai mažinantis prakaitavimą, jie daro iš tikrųjų mums meškos paslaugą. Mūsų kūnas turi prakaituoti ir per prakaitą pašalinti toksinus. Jeigu mes užkemšam šitas poras, vadinasi, neleidžiam nešvarumam ir toksinam pasišalinti iš kūno, kemšasi ir tada gali nutikti limfmazgių susirgimai kažkokie, pakankamai rimti. Tai leidžiam savo prakaituoti, bent jau čia dabar ant kilimėlių. Po to nueisim į dušą ir viskas bus gerai. Suneriam rankas už nugaros, už galvos, ties ta vieta, kur galva jungiasi su kaklu. Ir bandom alkūnes, kiek išeina labiau, atvesti atgal ir stebim, kad rankom nestumtumėm galvos į priekį, o kaip tik su galva pastumtumėm rankas labiau atgal. Su įkvėpimu pasisuku į kairę, su iškvėpimu grįžtu į centrą, su įkvėpimu į dešinę, su iškvėpimu į centrą. Ir maždaug kiekvienas pasisukimas apie sekundę. Apie sekundę. Ir juda. Alkūnės, kiek išeina, vedam atgal. Mes čia dirbam su pažastų limfmazgiais ir su krūtinės ląstoje esančiais mažesniais limfmazgiais. Plius šitas pratimas padeda pašalinti susikaupusias druskų, kalcio šitas nuosėdas iš pečių sąnarių. Todėl labai gerai žmonėm, pas ką yra skausmai pečiuose. Taip pasitrėja nugaros raumenis ir pilvo sukamieji raumenis, įstrižiniai raumenis. Labai gerai žmonėm, kurie linkę kūprintis. Bet tuo pačiu ir iššūkis. Kvėpuojam aktyviai. Nepasiduodam, judam.
tokiais esančiais mūsų kirkšnyse. Tuo pačiu dirbs ir mūsų šlaunės. Ir šito pratimo metu dirba pilvo siena. Tai stiprėja mūsų dubens dugno raumenys, sustiprėja pilvo siena. Tuo pačiu labai gerai žmonėm, kurie turi bėdų su skrandžiu. Skrandis irgi yra judinamas, šiek tiek aktyvuojasi. Mes su įkvėpimu keliam kelius, su iškvėpimu nuleidžiam. Ir darom, kiek išeina, didesnę amplitudę. Darysim tai greitai. Pasirašėm. Pradedam. Baigiam. Pakeičiam kojų sukryžiavimą, judam toliau. Akimirkai ištiesinam kojas į priekį. Toliau dirbs ta pati dalis, kirkšnės ir labai stipriai dirbs mūsų šlaunės, taip pat klius darbo mūsų pilvo siena. O atidžiai daro tie, pas ką yra problemų su apatinė nugara. Jeigu darant pratimą pajausit stiprų tokį maudimą į apatinę nugarą, tiesiog liaukitės darę. Šitas pratimas aktyvuoja mūsų entuziazmo taškus, esančius mūsų sėdmenyse. Mes bandysim kulnais gerai pasiekti juos ir smūgiuoti juos. Ranka šiek tiek už nugaros, kad jos mus prilaikytų, pakeliam kojas ir aktyviai smūgiuojam kulnais į sėdmenis. Ne taip jau ir paprasta. Dar šiek tiek. Baigiam. Tiesinam kojas. Dedam ranką šalia sėdmenų
Ir gerai nustumam pirštus nuo savęs. Ir gerai į save. Taip, kad dirbtų visos mūsų kojos. Ir sėdmenis, ir net ir pilvas. Gerai dirba visos kojos. Kraujagyslėmis varinėja širdis, bet limfa, tam, kad judėtų limfa, turi dirbti mūsų raumenis. Ir jeigu mes dienos metu judam nedaug, pavyzdžiui, dirbam sėdimą darbą, mažai vaikštom pėstute, daugiau mašina važinėja, tai dalis raumenų praktiškai nedirba. Ir tada limfa juda labai lėtai ir būna užsistovi. Tam, kad limfa judėtų, reikia, kad dirbtų raumenis, arba tada masažą, eiti reguliariai į masažą. Į pirtį. Ir baigiam. Vėl kryžiuojam kojas. Ir dabar skirsim dėmesio mūsų pažastų limfmazgiam. Šitas pratimas taip pat labai gera prevencija nuo krūties vėžio. Mes darysim tokį judesį. Kairę ranką ištiesiu į priekį ir pirštai atpalaiduot, lyg kažką gaudyt. O tuo pačiu dešinės rankos pirštai sugniaužti į kumštį ir alkūnė stipriai eina atgal. Taip atgal, taip toli, kaip tik tai gali. Ir keičiam. Kairę gniaužiam į kumštį, dešinę atpalaiduojam, vedam į priekį. Ir judėsim labai aktyviai kvėpuodami. Pasirašam, kairė ranka įkvepia, dešinė ranka iškvepia. Darom ne tik mechaniškai, bet ir su pajautimu.
stebim pojūčius. Atsimerkiam, judam toliau, klaupiamės ant kelių. Šitas pratimas skirtas irgi pečiam labiausiai ir taip pat stiprina mūsų pilvo sieną. Mes sugniaužiam ranką į kumščius ir darom taip, kad kumščiai, krumpliai remtųsi grindis. Mes rankų ir pečių pagalba bandysim pakelt kelius ir nuleisti. Įkvepiu, pakeliu, iškvepiu, nuleidžiu. Ir paskutinį kartą. Akimirkai ištiesinam kojas, kad pailsėtų mūsų keliai. Pasiemam už kojų pirštą. Jeigu reikia, naudojant pailginimo priemonę, diržą. Jeigu diržo neturit, pasiimkit ten, kur pasiekėt. Ir pakaitom vieną koją sulenkiam, kitą bandom ištiesint maksimaliai, kiek išeina. Kvėpuojam. Dabar ištiesinam abu kelius. Įkvėpimu bandom gerai išilginti stuburą, patiesinti nugarą. O su iškvėpimu gaubiam nugarą ir atsipalaiduojam. Jeigu rankomis kojų pirštų nepasiekęs, švelniai sulenkit kelius. Mes dabar bandom nugarą labiau atpalaiduoti. Pajudinkit galvą, įsitikinkit, kad atpalaidavot kaklą ir pečius.
Atpalaiduojam rankas. Išsitiesinam ir vėl sukryžiuojam kojas. Darysim žinomą jau pratimą, su iškvėpimu prie vieno kelio, įkvėpiam, išsitiesiam, iškvėpiam prie kito kelio. Šitas pratimas apskritai stiprina visą korseto raumenyną, bet itin svarbu, kad jūs dabar įtrauktumėt pilvą, suimtumėt pilvo raumenis ir juos laikytumėt visą laiką, nes kitaip atsikeliant jums labiau dirbs nugara, o nugara ir taip dažniausiai nukenčia. Mums reikia įdarbinti pilvą. Galit net nesilenkti labai daug, bet tą pilvą išlaikyti. Įtrauktą ir suimtą aktyvų tokį. Taip pat šitas pratimas padeda iš blužnies išspausti toksinus susirinkusius, ar ne? Kai mes lenkiamės, mes suspaudžiam toj pusėje esančius organus. Tai iš tikrųjų, kai lenkiamės į dešinę, mes labiau suspaudžiam savo kepenis. Kai lenkiamės į kairę, labiau suspaudžiam blužnį. Ir suspaudimo metu iš organo išeina senas užsistovėjęs kraujas. Kai mes išsitiesinam, ten prisipildo šviežio kraujo. Dėl to tie visi tokie pasilenkimai yra labai gerai. Ir dar. Taip pat šitas pratimas dirba su mūsų klubais. Padeda daryti daugiau erdvės mūsų klubų sąnariuose. O pas ką ten daug įtampos, šitas pratimas ne itin toksai malonus. Galit pasilengvinti savo tiesiog pasikišdami paaukštinimą po keliais. Iš karto perinam prie kito pratimo. Jis mums gerai žinomas, mes darysim tą pranugario judesį. Tai su kvėpimu krūtinės ląsta į priekį, su iškvėpimu krūtinės ląsta atgal. Tik tai, kad įdarbintumėm čia ties kaklu esančius limfmazgius, taip pat daugiau aktyvuotumėm skydliaukę ir priešskydinę liauką. Su iškvėpimu mes iškišim liežuvį toli link smakro ir bandysim smakrą priglaust prie kaklo duobutės. Įkvepi per nosį, iškvepi per burną. Ir dar.
savo gerai išsižiot ir toli tą liežuvį iškišt. Šitas pratimas taip pat labai atpalaiduoja mūsų veido raumenis, ypač žandikaulio raumenis. Kai mes bandom būti visą dieną labai mandagus, ar ne? Teisingi, kultūringi, išlaikyti šypseną veide, nors kartais visai nesinori šypsotis, tai ten atsiranda labai daug įtampos. Ir kai mes ją dabar leidžiam savo gražiai liežuvį iškišti ir kaip vaikai, kai ko nors nenori arba jiems kas nors nepatinka, jie sako le ir leidžia savo daryti. Mes suaugę to le jau nebeleidžiam daryti. Tai va, jogos metu ant kilimėlio prašom, galima daryti. Būti nemandagiem. Ir paleisti nuo nelik didelio mandagumo susikaupusią įtampą veide. Paskutinį kartą. Stebim pojūčius, suvokiam, kas ten įvyko pas mus žandikaulį, veide, krūtinės ląstoj. Ir kita tokia smagi praktika, kuri padeda atpalaiduoti irgi veide susikaupusią įtampą nuo tam tikrų mūsų įprastinių kažkokių mimikų veide. Tam, kad išlaikytumėm įprastinę mimiką, ar ne, nuolat dirba kažkokie raumenys. Ir po to net kai ir norim atpalaiduoti, ten net neišeina atpalaiduoti. Jinai tokia lyg kaukė užsideda ant veido. Ir šitas pratimas padeda tos raumenis atpalaiduoti. Taip pat dirba su visom liaukom, kurios yra mūsų galvoje. Tai yra hipofizė, konkurencinė liauka ir kakle, ar ne, yra skydliaukė ir priešskydinė liauka. Taip pat gerai limfmazgiam, kurie yra mūsų kakle. Mes darysim labai paprastą pratimą. Švelniai pražiosim burną, atpalaiduosim apatinį žandikaulį, atpalaiduosim lūpas ir darysim mikrojudesį į kairę, į dešinę. Ir ten viskas drebės viduj. Nu, va tą ir darom. Darom. Ir stebim pojūčius viduj. Iškratom iš galvos viską, ko ten nereikia. Kažkurio momentu gali raumenis pradėti priešintis, bandom toliau daryti. Tiek, kiek išeina dar.
atsipalaiduojam, stebim pojūčius veide, galvoj, kakle. Lyg po gero kovido masažo. Ir šiek tiek pratempsim šoninius raumenis ir visus nedidelius limfmazgius esančius mūsų krūtinės ląstoje, šonkaulių zonai, taip pat pagrindinius limfmazgius pažastyse. Suneriam rankas virš galvos ir išverčiam į kitą pusę. Prasitempiam ir dabar su iškvėpimu gerai pratempiu kairį šoną. Grįžtu atgal. Dešinį šoną. Leidžiu gerai išilgėti. Ir vėl kairį šoną. Taip kaip katės, maloniai, be kančios. Maloniai prasitempiam. Dar kartą. Dar kartą. Ir dar kartą. Ir dar kartą. Ir po paskutinį kartą. Nuleidžiam rankas. Ir dabar, kad keliai šiek tiek pailsėtų, išskleidžiam kojas plačiai į šalis. Ištraukiam sėdmenis iš po savęs. Krumplių pagalba pasistumiam į priekį. Kojų pirštai į mus ir visą laiką juos tokius paliekam, neatpalaiduojam. Švelniai pradedam judėti. Į vieną šoną, į kitą šoną, be prievartos, be jėgos. Leidžiam kūnui apsiprasti. Giliai kvėpuojam. Čia vėlgi, kai lenkiamės, dirba mūsų kepenys, dirba mūsų blužnis, taip pat čia vidiniai šlaunų pusiai iki pat tarpo tarp didžiojo piršto ir antrojo piršto eina kepenų meridianas, mes jį aktyvuojam šito pratimo metu. Taip pat ilgėja mūsų nugaros raumenis, nugariniai kojų raumenis. Padedam savo išlaisvinti per visą dieną tenai susikaupusi įtampą.
dar 2 kartai į abi puses. Išsitiesinam. Jeigu reikia, pasitaisom sėdmenis, kojų pirštai į mus. Ištiesinsim rankas į priekį. Šitas pratimas pagerina mūsų kraujo cirkuliaciją ir rankose, bet pereina ir į krūtinės ląstą taip pat, ar ne, tos pačios pažastys. O kai mes taip sėdim, tai labai gerai tokia profilaktika prieš sėdimo nervo uždegimą, užspaudimą, ar ne, išijas, žmonės dar vadina išija, ar ne. Tai pats ilgiausias mūsų nervas, einantis nuo apatinės nugaros, kiaurai sėdmenis, iki pat didžiojo kojų piršto. Taigi, kojų pirštai į mus, rankas į priekį ir mes dabar darysim tokį nedidelį judesį. Delnais pirštais į vidų ir atgal į išorę, į vidų ir atgal į išorę. Ir darysim tai greitai, sukursim tokią vibraciją per visas rankas. Pirštai išskėsti, nežinau, ar matosi, ir pradedam. Nueina vibracija per visas rankas iki pat krūtinės ląstos. Nugara tiesi. Ir greitai judinam pirštus rankas. Per riešus. Pirštai neturėtų susiliesti. Dar šiek tiek. Atpalaiduojam rankas, užsimerkiam, stebim pojūčius rankose, pečiuose, krūtinės ląstoj. Pakišam delnus po keliais, susirenkam kojas ir vėl sukryžiuojam, atsisėdam sukryžiavę kojas. Šiek tiek skirsim dėmesio mūsų pilvui. Ir mes dabar liemeniu suksime ratus. Ne krūtinės ląsta, ne uodegikauliu, bet pilvu. Moterims galbūt šiek tiek lengviau, galima prisiminti vaikystę, kai sukdavom lankus. Va dabar sėdim ir sukam lanką. Tai teks atradinėti iš naujo, kas tai yra. Gerai į priekį ir gerai atgal. Ir kiek išeina, darom tai greitai. Išjudinam ten visą žarnyną.
ištiesinam kojas į priekį, leidžiam pailsėti mūsų keliam. Padedam rankas šalia sėdmenų ir gerai smūgiuojam pakinkliais į grindis. Tai irgi labai geras pratimas mūsų limfos sistemai ir visai limfotakai esančiai kojas. Kvėpuojam laisvai, tolygiai. Ir baigiam. Dar kartelį pasiemam už kojų pirštų, jeigu išeina ištiesinam, kojas, jeigu neišeina netiesinam. Vėl atpalaiduojam nugarą, giliai kvėpuojam, atpalaiduojam kaklą, pečius. Leidžiam ilgėti raumenim, kurie jaučiam, kad ilgėja. Nesipriešinam, nelaikom, kaip tik bandom atsipalaiduoti. Ir atpalaiduojam rankas, išsitiesinam, gulamės ant nugaros, pėdas prie sėdmenų, keliai klubų plotyje, pėdos klubų plotyje, nepervertinam savo klubų. Ir pakeliam dubenį aukštyn, nedidinam tarpo tarp kelių. Ir kelius lyg stumtumėm tolyn nuo savęs. Laikomės ir kvėpuojam. Giliai, giliai
sėdmenis ir šlaunys tvirtai suimti. Kitaip gaunasi apkrova ant apatinės nugaros. Mums to visai nereikia. Ir dabar pravedam tiesias rankas už galvos. Laikom rankas už galvos. Giliai kvėpuojam. Svoris ant pečių. Laikomės kvėpuojam. Sėdmenys šlaunys suimti. Nepaleidžiam. Grąžinam rankas šalia kūno, nepaleidžiam sėdmenų. O dabar daugiau svorį pernešam ant dešinio peties ir aukščiau pakeliam kairį klubą. Ir bandom ten įsprausti kairį delną. Padedam ranką ant alkūnės ir pakišam delną po strienu. Taip, kad pirštai žiūrėtų į išorę. Kita ranka lygiai taip pat ir pirštais lyg apsikabinam savo klubus, klubakaulius. Gaunasi, kad mūsų krūtinės ląsta labiau atsiveria. Svoris labiau ant pečių, kaklas ilgas ir smakras į kaklo duobutę, o dubuo pasikelia daug aukščiau. Laikomės kvėpuojam, nebent pajaustumėt labai stiprų maudimą kryžkaulio zonai, apatiniai nugaroj. Tada ištraukiat rankas ir iš lėto nuleidžiat dubenį. Laikomės kvėpuojam. Ir dabar tik tai tie, kurie gali. Bet pasverkit gerai. Tiesinam kojas, tolinam pėdas nuo savęs ir tiesinam kojas tiek, kiek jūs galite. Bet žiūrėkit savo galimybių. Čia tik tai tokia opcija tiem, kurie gali. Jeigu ir jums taip yra ką veikti, su lenktom kojom, būkit su lenktom kojom. Čia toks pakankamai didelis iššūkis apatiniai nugarai ir kryžkauliai. Kas buvot ištiesinę kojas, grįžtam atgal. Šiek tiek kilstelėm dubenį, ištraukiam rankas ir labai iš lėto atsargiai leidžiam dubenį žemyn. Ir dabar pakeliam kelius prie krūtinės ląstos ir gerai žeminam apatinę nugarą. Visas dėmesys apatiniai nugaroj, kaip jinai remiasi į žemę. Kvėpuojam apatinę nugarą, lyg ten būtų nosis. Pasibuojam iš šalies, vėlgi dėmesys apatiniai nugaroj.
jaučiant, kaip skirtingos nugaros dalis geriau prisispaudžia prie grindų. Labai dažnai nugarą skauda iš tokio psichosomatinio pojūčio atramos trūkumo. Ar tai finansiniuose reikaluose, ar tai emociniuose reikaluose, ar tai susiję su atsakomybėmis apskritai, ne? Tai skirtingos nugaros dalys išreiškia skausmą. Apatinė nugara labiau susijusi su materija, su pinigais, su finansais, net jeigu ir jų netrūksta, bet kažkokia tai baimė, įtampa, nerimas, kad kažkada gali pritrūkti, neužtekti, arba pojūtis, kad vienas visko tvarkaus. Vidurinė nugara ties mintimis, kai yra emocinio palaikymo trūkumas. Galbūt dabar, o galbūt toksai užsilikęs pojūtis iš vaikystės. O pečiuose ir viršutinėje nugaroje tai yra, kai esam prisiėmę viso pasaulio atsakomybę. Už žemę, už gyvūnus, už vandenis, už vaikus, už senelius, už badaujančius Afrikos vaikus ir taip toliau. Ir galų gale verčiamės ant dešinio šono, rankų pagalba pasikeliam, atsisėdam ir pasiruošiam kryjai. Jeigu reikia, iš karto galit paminkštinimą pasitiesti, kad po to daug nesiblaškant, gultis į šavasaną ir patogiai atsipalaiduoti. Šiandieną ganėtinai tokia paprasta kryja, kai rytinė grupė sako lengva kryja. Nors jinai yra labai veiksminga, jinai skaitosi gausos ir klestėjimo kryja. Gausos ir klestėjimo planeta yra Jupiteris. Ne? Ir mes darysim taip, smūgiuosim. Susilies smiliai ir smilių pagrindai delne, nykščiai tokiai pozicijai. Jeigu aš pakeliu pirštus į viršų, tai mano dešinys nykštys eina po apačią. Šita pozicija yra svarbi. Visą laiką dešinys nykštys po apačią. Ir aš bandau suliesti smilių ir smilių pagrindus ir delnų pagrindus. Ir po to apverčiu delnais į viršų ir smūgiuoju mažylius ir delnų pagrindai po mažylių. Ir su kiekvienu smūgiavimu sakau mantrą har, har. Ta pati kaip kad ir taip, har. Ir kai sakau šitą mantrą, įtraukiu pilvą į vidų. Har. Lyg iš bambos ją sakyčiau ir įtraukiu bambą į vidų. Har, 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 har. Pagal astrologiją smilius atitinka Jupiterio planetą, mažylis atitinka Merkurijaus planetą. Ir ne, kaip sakiau, Jupiteris tai yra vidinės išminties, tokios plėtros, palaikymo planeta, o Merkurijus yra intelekto, komunikacijos, verslo, gebėjimo matyti, ko reikia kitam, ką turi tas ir suvesti, ar ne, tai ir yra verslas. Ir aiškiai iškomunikuoti, ko aš noriu, ko man reikia ir taip toliau. Ir kai Jogi Bhajanas šitos kryjos aprašyme teigia, kad kai susitinka Jupiteris ir Merkurijus, sėkmė yra garantuota. Taigi, va tokia smagi šiandieną kryja. Darysim tai 11 minučių. Šiaip, jeigu norėsite ją praktikuoti namuose, yra galima susirasti YouTube har, har mantrą 11 minučių. Mes šiandieną darysime 7 minutės.
Maksimum ją galima daryti 11 minučių. Tai yra vienintelė kryja, yra dar kita krestėjimo ir gausos kryja, kur irgi uždėtas apribojimas. Tai vat vienintelės kryjos, ant kurių uždėtas apribojimas laike. Kad tai nevirstų į godumą, nes už godumą yra irgi baudžiama. Kad nepersistengtų žmonės. Pasirašėm. Įkvepiam. Iškvepiam. Ir pradedam. Har, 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 har. Žvilgsnis į nosies galiuką. Har, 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 har,
įsitaisom, įsipatoginam. Įsitaisom, nukreipiam dėmesį į tas kūno vietas, kurios labiausiai patiria atramą į žemę. Išlaikom dėmesį tose kūno vietose. Pajaučiam kūno svorį. Suvokiam tvirtą, stabilų pagrindą po kūnu, atramą ir palaikymą. Leidžiam kūnui sugerti tą atramos pojūtį, priimti, prisisotinti tuo palaikymo pojūčiu, atramos pojūčiu. Ir labai sąmoningai tame palaikyme atsipalaiduoti. Atidžiai dėmesingai peržvelgiam kūną ir pažiūrim, gal kažkurioje kūno daly iš įpratimo laikom. Nors to visai dabar nereikia. Kūnas yra palaikomas ir galima atsipalaiduoti, nebelaikyti. Gal tai klubai, dubuo, gal tai apatinė nugara iš įpročio vis laiko ir neša kažką. Gal pečius laikot, paleidžiam pečius, gal kaklą, gal rankas. Dėmesingai peržiūrim kūną ir su iškvėpimu sąmoningai atpalaiduojam, paleidžiam. Suvokiam, kad čia ir dabar kūnas yra palaikomas. Jo nereikia laikyti iš įpročio, galima tiesiog atsipalaiduoti, saugiai. Ir su kiekvienu iškvėpimu vis labiau ir labiau paleidžiam, vis labiau ir labiau atpalaiduojam. Žemė šią akimirką yra mūsų užnugaris. Tvirtas, stabilus, nepasitraukiantis, neišduodantis, nepaliekantis užnugaris.
dėmesingai peržvelgiam ir pajaučiam kūną. Suvokiam dabartinę vidinę būseną. Neskubėdami verčiamės ant dešinio šono. Ir dar kelias akimirkas pagulim, leidžiam stuburui adaptuotis. Ir rankų pagalba, neskubėdami, atsisėdam.